Tai vat jau sakiau, kad žmogaus virškimo traktas yra viena ilga žarna, kurios abu galai išeina į išorę, tai burna ir išeinamoji anga. Ir kiekvieną dieną per burną kartu su valgiu ir gėrimais į žmogaus kūną patenka daugybė mikroorganizmų, cheminių medžiagų, toksinų, tai lietuviškai nuodų. Na ir kokia nuo viso to yra natūrali apsauga? Visų pirma yra tai, kad visa virškinimo epitelė, tai yra vidinį žarnų sluoksnį, tą įsiurbiamąjį sluoksnį, per kurį tą epitelį arba vidinį žarnų sluoksnį, tas suvirškintas maistas patenka jau į mūsų kraują. Ir tą visą žarnų epitelį, vidinį sluoksnį dengia bakterijų sluoksnis, kurį galima sulyginti su žemę dengiančia velėna. Ir šitų bakterijų sluoksnis yra natūrali apsauga prieš įsibrovelius, prieš nesuvirškintą arba prieš dalinai suvirškintą maistą ir prieš visus toksinus. Na va, ir čia toks gali būti palyginimas – dirva. Jeigu yra be velėnos, tai jie eroziją labai greit naikina. O jeigu yra suvelėna, yra apsaugota. Ir va štai storas gerųjų bakterijų sluoksnis, priglūdęs prie žarnynų senelių gleivinės, saugo gleivinės vientisumą ir sveikatą, kaip dirba saugo velėnų sluoksnis. Saugo žarnynų gleivinės vientisumą ir sveikatą. O pati žarnyno gleivinė atsinaujina labai greitai kas kelios paros. Na ir be šito saugančio gerųjų bakterijų sluoksnio žarnyno gleivinė lieka tarsi be apsaugos. Lieka ne tik be apsaugos, bet ir gauna mažai maistinių medžiagų. Gerosios bakterijos, kurios gyvena ant žarnyno epitelio, tai yra įsiurbiamai žarnyno sluoksnio, virškina atėjusi maistą ir paverčia jį naudingomis medžiagomis. Ir pati didžioji dauguma mūsų tų gerųjų bakterijų gyvena storojo žarno. Žmogus virškina skrandyje rūgštimi ir plonojo žarnoje šarmu. O paskui jau tai, kas lieka nesuvirškinta ir maistinės skaidulos, kurias anksčiau gyvenino į balastų, kur jau žmogaus virškimo sistema nepaėgė, nei skrandžio, nei kasos fermentai nepaėgė suvirškinti, tai juos jau virškina bakterijos. Va tai vadinamasis skaidulas, kurių nesuvirškina skrandis ir plonoja žarna. Tai va tai yra gerųjų bakterijų maistas ir jos virškinamos tą nesuvirškintą maistą, jos paverčia naudingomis žmogaus organizmui labai reikalingomis medžiagomis. Žarnyno epitelis, įsiurbiamasis sluoksnis, 60-70% savo energijos gauna iš bakterijų veiklos. Ir jeigu mikroflora yra pažeista, daugie taipogi ir žarnyno senelių pažeidimų. O tada atsiranda tas keurasis žarnynas. Ir tada nesuvirškinti maisto produktą, virškinti, kurie nebaigti virškinti produktai, patenka į kraują ir tada sukelia įvairias patologijas arba ligas. Na ir žinome, kad pagrindiniai virškimo sistemos paskirtis yra virškinti ir įsisavinti maistą. O tyrimai rodo, kad be sveikos mikrofloros virškimo sistema negali tinkamai atlikti savo paskirties, tai yra tinkamai suvirškinti maistą. Ir kai kurios maisto produktų dalys be gerųjų bakterijų pagalbos iš viso nesuvirškinamos. Ir visų pirma, tai yra, kaip sakiau, maistinės skaidulos. Anksčiau maistinės skaidulos vadinau balastu. Prieš kokią, sakysim, 30 metų ar daugiau, tai nebuvo išvelgta tai, apie ką aš dabar pasakoju, būtent mikrobiomų reikšmės ir svarbos. Tai yra svarbu. Ir va šitas skaidulas virškina gerosios arba būtinosios bakterijos ir iš jų pagamina oligosacharidus, amino rūgštis, mineralinės medžiagas,
organines rūgštis ir kitas žmogaus organizmui naudingas medžiagas gamina bakterijos. Va šitos būtinosios bakterijos. Mes visi jau žinome, jau dauguma žmonių žino, kad skaidulos yra naudingos ir net ant maisto produktų pakuočių, dažniausiai ten, kur išvardinama sudėtis šito maisto produkto, na, sudėtis yra kaip atskiras vienetas įvardintas ir maistinių skaidulų kiekis. Tačiau ar jos bus suvirškintos, ar bus tik tai balastas, kaip jos būdavo vadinamos anksčiau, tai priklauso nuo žarnyne esančių bakterijų, kiek ten ir kokių jų ten yra. Na ir tarp sveikuolių yra plačiai paplitęs teiginys, kad skaidulos yra žarnyno šluota. Tai yra tik tai graži metafora. Jos nešluoja to žarnynų. Skaidulos yra būtent mūsų gerųjų bakterijų maistas, iš tų skaidulų jos gamina daugybę žmogaus organizmų reikalingų medžiagų ir taipogi formuoja išmatas. Ir taipogi būtent formuoja išmatas ir taipogi iš tų reguliuoja išmatų kiekį, tai yra vandens kiekį išmatose. Tai va. Ir be to maistinės skaidulos yra gerųjų bakterijų maistas. Na, jau aš čia truputį pasikartoju. Be maisto ir bakterijos negali gyventi. Savo nuomininkus, geruosius mūsų pagalbininkus reikia maitinti, kitaip jie susitraukia ir vegetuoja tik tai ir mums mažai te padeda. Tačiau jeigu gerosios bakterijos yra pakenktos, jos nebegali apdoroti skaidulų, tad skaidulos gali būti ir pavojingos virškinimo sistemai. Jeigu nėra gerų bakterijų, jos gali tapti skaidulos, gali tapti gera terpė bakterijoms, kurios didina žarnyno sienelių uždegimą. Tai va, tų gerųjų bakterijų mums turėtų būti visą laiką. Taigi vien tik skaidulų nepakanka, reikia ir būtinųjų arba gerųjų bakterijų. Jeigu mikrobiomas yra labai pažeistas, tai kurį laiką, kol jį atstatysime, skaidulos reikia šiek tiek riboti. Kai jis ten per kelias paras atsistatys, o bakterijos tai greitai įdauginasi, tada skaidulų kiekį vėl reikia padidinti. Mikrobiomas aktyviai gamina įvairias maistines medžiagas ir vitaminus. Gamina vitaminą K, pentoteninę rūgštį, folio rūgštį, vitaminą B1, vitaminą B2, vitaminą B3, vitaminą B6, vitaminą B12, įvairias amino rūgštis ir kitas aktyvias organizmų būtinas medžiagas. O štai yra tokia nuomonė paplitusi, kad tik mėso yra visos pilnas amino rūgščių rinkinys. O vegetarai, veganai šitos nevalgo taigi mėsos, jie valgo naudoja augalinius baltymus ir tie augaliniai baltymai, išskyrus ankštinius, jie neturi pilno amino rūgščių rinkinių. Taip, gerosios bakterijos pasitarnauja, jie prie šitų nepilno amino rūgščių prijungia azotą ir gauna tos būtinasias amino rūgštis, būtent dėka šitų mūsų gerųjų bakterijų. Na ir gamta davė mums nuostabų vitaminų nuostabą vitaminų fabriką sveika žarnyno mikroflora. Tai nuosavas ir nuostabus vitaminų fabrikas, sveika žarnyno mikroflora. Jeigu mikrobiomas pažeistas, tai geros mitybos ir vitaminų nepakaks. Jeigu mikrobiomas pažeistas, tai jeigu jūs ir sveikai jo atseit maitinsite pagal tam tikras, ten sakysim, taisyklės ir gersite vitaminus, ten papildus, tai to nepakaks. Nepakaks, nes mikrobiomas yra pažeistas. Ir kai žmogus vystėsi, vaistinių nebuvo kur nusipirkti vitaminų, reikėjo vitaminus gamintis pačiam organizmui ir tai jis per milijonus metų puikiausiai tai išmoko ir sugeba. Ir berods Australijoje gyvena koalos, tai tokie maži žvėreliai, meška panašus žvėreliai, kurios minta tik nuodingais eukaliptų laptais. Ir joms pakanka visokiausių organizmų reikalingiausių medžiagų. Vitaminų jos nevalgo, į vaistį josgi nevaikšto. Mikroorganizmai viską pagamina iš tų eukaliptų lapų, kuriuos mes ir vadiname nuodingais. Karvė ir apskritai visi žolėdžiai patys nevirškina žolės, virškina mikroorganizmai. Būtent virškina mikroorganizmai.
Na, žmonės su pakenktu žarnynu kenčia nuo įvairaus laipsnio anemijos, tai yra mažakraujystės. Ir tokie žmonės ne tik negali iš maisto pasisavinti kraujo gamimai reikalingų medžiagų, vitaminų bei mineralų, bet jų organizmas šitų medžiagų nebegamina arba gamina per mažai. Be to, žarnyne su pažeista mikroflora padaugėja patogeninių bakterijų, kurių veiklai reikalinga geležis. Ir tos bakterijos suvartoja geležį, kurią žmogus gauna su maistu ir organizmui ima trūkti geležies. Gydytojas paskiria ką? Geležies preparatus ir maisto papildus su geležimi. Bet nuo šitų papildų, geležies papildų, sustiprėja ir geležį vartojančių bakterijų veikla. Ir tokiu būdu anemija maža kraujystė tik tai pristabdoma, bet neišgydoma. Tyrimai rodo, kad vien tik geležies preparatais neįmanoma įveikti maža kraujystės. Geležies preparatai ne tik skatina geležį vartojančių bakterijų veiklą, bet ir turi pašalinį poveikį. Na, kietina vidurius, kas yra blogas požymis. Taigi žmonės su pažeista mikroflora kenčia nuo nuolatinių maistinių medžiagų stygiaus. Na, iš čia ir alkio jausmas dalinai. Kenčia nuo nuolatinių maistinių medžiagų stygiaus. Na, va čia ir kalbėjom, ar galima pačios paskaitos pradžioj tokį, kaip sakyti, intriguojantį pavadinimą. Pasakiau, ar galima maitintis mažiau ir nejausti tų alkio jausmo, kurį dabar maitindamiesi mes pramoniniu maistu praktiškai vienais angliavandeniais nuolat ir jaučiame. Na va štai tipiškas sąrašas medžiagų, kurių trūksta, jeigu pažeistas mikrobiomas. Nuolat trūksta magnio, cinko, seleno, vario, mangano, sieros, fosforo, geležies, kalio, natrio, vitaminų B1, B2, B3, B6, B16, folio rūgšties, pantotenės rūgšties, riebiųjų rūgščių, omega-3, omega-6, omega-9, trūksta taurino, glutadiono, alfa, ketoglutamininės rūgšties ir kitų būtent maistinių medžiagų. Ir visą tai gamina mūsų tas nuostabusis mikrobiomas, kuris tai yra, mokslininkai jį vadina jau atskiru organu, bet juo reikia rūpintis. Reikia rūpintis, o iki šiol mes jį tik tai žalojame vaistais, būtent antibiotikais ir kitais cheminiais vaistais. Taigi mūsų sveikatos šaknis lypi gerai veikiančiame žarnyne su sveika mikroflora. Susiveika būtent mikroflora. Medis su pažeistomis šaknimis nebus vešlus. Taigi ir žmogaus mikroorganizmas negali sėkmingai vystytis ir būti sveikas be sveikos ir gerai veikiančios virškinimo sistemos. Žarnyno mikroflora yra tarsi dirva organizmo šaknims. Tai va, ten tarsi mūsų organizmo šaknis, tai yra mūsų mikroflora. Va, kaip ir medžio šaknųgi nesimato, taip ir mikrobiomo taipogi nesimato, bet jie, be jų nebūtų nieko, nei tas medis augtų, nei žmogus būtų gyvas. Taigi, kaip sakiau, nuo jų priklauso medžio šako, šakelis ir lapų sveikata, ir taipogi žmogaus būtent sveikata.